Penktadienio naujienos trumpai. Parlamentarai vėl ragina prekybos tinklų žymėti į Rusiją eksportuojančių ir taip Kremliaus karinę agresiją Ukrainoje remiančių bendrovių gaminius. Pernai įvairioms Skandinavijos organizacijoms paskelbus boikotą įmonėms tiekiančioms į Rusiją prekes, konservatoriai ragino didžiuosius prekybos tinklų žymėti gaminius, tačiau verslas iniciatyvos tuomet nepalaikė. Pietų Korėjoje oficialiai atidaryta Lietuvos ambasada. Atstovybė – tai dar vieni vartai į Aziją, ekonomikos plėtrai ir inovacijoms tarp valstybių skatinti. Lietuva ir Korėja stiprina demokratinius aljansus, siekia įvairinti tiekimo grandines, gerina sąlygas Lietuvos verslui patekti į ES ir Azijos rinkas. Pietų Korėja Lietuvoje taip pat planuoja atidaryti ambasadą. Vilniuje Sapiegų parke prie paminklo Černobylio motinai pagerbtos Černobylio atominės elektrinės avarijos aukos. 1986 m. balandžio 26-ąją Ukrainoje kilusią branduolinę katastrofą Sovietų Sąjungos vadovybė iš pradžių bandė nuslėpti. Į nelaimės vietą Maskva pasiuntė maždaug 600 tūkstančių vadinamųjų likviduotojų, beveik be jokių apsaugos priemonių, tarp jų ir Lietuvos gyventojų. Liūdnai pagarsėjusiam Holivudo magnatui Harvey Weinsteinui panaikintas 20-aisiais teismo priimtas nuosprendis. Už išprievartavimą nuteistam vyrui esą nesuteikta teisė į teisingą bylos nagrinėjimą. Niujorko apeliacinis teismas nurodė, kad pagrindinėje MeToo byloje prokurorai iškvietė liudytojus, kurių kaltinimai nebuvo jam pareikštų kaltinimų dalis. Nurodyta pradėti naują teismą. Weinsteinas lieka kalėti už išžaginimą kitoje byloje, nagrinėtoje Los Andžele. Japonijoje Fudžio kalno papėdėje valdžia planuoja įrengti vaizdą į aukščiausią šalies kalną užstojančią tvorą. Vietos gyventojai skundžiasi miniomis turistų, kurie į miestelį atvyksta fotografuoti simboliu tapusio kalno, tačiau nesilaiko eismo taisyklių ir šiukšlina. Japonijai palengvinus atvykimo taisyklės, kovą į šalį atvyko rekordinis turistų skaičius – per 3 milijonus. Šį savaitgalį aukcione bus parduoti du žymiausi daiktai iš daugiau nei prieš šimtmetį paskendusio Titaniko. Pirmasis smuiko dėklas priklausęs per katastrofą ant laivo Denio grojusio orkestro vadovui, už kurį tikimasi gauti daugiau nei 100 000 svarų. Aukcione taip pat pristatomas auksinis laikrodis priklausęs Titaniku plaukusiam vienam turtingiausių to meto žmonių pasaulyje. Šiąnakt be žemesnio lietaus bus nuo 0 iki 5 laipsnių šilumos, ore vietomis, dirvos paviršiuje daug kur šalnos iki 6 laipsnių šalčio. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, vietomis trumpai palis, vyraus nedidelis lietus, kai kur galima perkūnija, sušils iki 13-18 laipsnių.